Ne? Kad jam, žinok, jau yra viskas toks nuvažiavęs. Aš neįsivaizduoju, kad būtų galima normaliai susišnekėti. Čia gera pradžia laidai. Spėkit, apie ką buvo šnekama. Laurynai, labas. Labas. Labas, Audryla. Sveikas. Labas, sveikas. Labas. Sveiki. Žadėtasis, sveiki. Ačiū, kad remiat. Žadėtasis Laurynas Kasčiūnas. Jūsų klausimų buvo daug. Kita vertus, klausimai dažnai yra apie tą patį. Tai nenustebkit, kad jūsų klausimas nuskambės kitą formuluotę, reiškia kito žmogaus klausimą, bet iš esmės ten jūsų klausimas irgi jame buvo. Dabar aš surušiavau jos maždaug temom. Pradėsim vieną, po to kitą, po to trečią. Ir aš tikiuosi, visus klausimus atsakysim, kokia be būtų ilga laida. Ir aš norėčiau pradėti vedėjo teise, norėčiau pirmą klausimą užduoti. Kai įvyko tas kontroversiškas anot kai kurių apžvalgininkų tavo pokalbį su migrantais, kur tu ten garsiai kalbėjai, švelniai tariant, mane nustebino, ne nustebino, tiesiog, bet įsiutino tai, kad jie jau žino, ką reikia sakyti, kad jūs lietuviai irgi kažkada važiavote Anglijos ir Norvegijos. Čia gana įžūlų yra išlykščio, ne? Tai pradėsiu galbūt nuo to. Šiaip aš buvo visiškai ramus tą dieną. Žodžiu, žurnalistai turėjo ieškojo tų istorijų, aš vaikščiau ramiai, kai kur netgi padėjau tos istorijas pagauti, labai paprastai, pirmiausia nenorėjo bendrauti, bet kai pradėjo, pasakiau, ką mes galim padaryti, kad jūs pakalbėtumėt, tai sako, vat cigaretę duok, tai aš turėjau, tai padalinau, žodžiu, tai atsirado kalbančių. Tai aš ten vaikščiau taip ramiai ir turėjau migracijos departamento parengtą medžiagą, tam tikrą algoritmą, ką reiškia jiems buvimas čia ir kas jų laukia. Ir aš tiesiog dalinau, laukia dalinau, žodžiu, tai parūkydamas kitais, reiškia, kolegom ir panašiai. Ir po to jau į pabaigą įėjau tokią, reiškia, salę, kur vėlgi taip ramiai dalinau ir viskas taip likti turėjo ir baigtis, kol vienas kolega neprisistatė. Ir iš esmės tokių, sakyčiau, tvirtų balsų, pakeltų balsų, sako, ką tu čia darai. Sako, kokią tu turi teisę čia platinti šitą informaciją. Po to jie netgi keliais apstojo. Ir tada situacija buvo tokia, kad vat, tie jau kameros žiniasklaidos įsijungia tada, kai jau buvo užkilę viskas. Bet reikia matyti prieš istoriją. Na va, ir tada man buvo du variantai. Arba aš tiesiog atsitraukiu, nu, kas man nebūdinga gyvenime, arba aš truputėlį, nu, pakėliau balsą. Ir po to tai pavadinau šiek tiek tokių, manau, pakankamai įmandagių ir išlaikytų neprašyto svečio pastatymų į vietą. Va, ir ten taip prasidėjo įvairūs pasisakymai, vienas iš jų buvo būtent toks, taip sako, bandė pritaikyti analogiją. Tai, na, mes jį suprantam, kad lyginti savo situaciją su komunistinės totalitarinės diktatūros. Jo, kad čia skirtingos. Man labai knietėjo, aš būčiau buvęs šalia, būčiau pasakęs, taip mes brovėmės ir dažnai neteisėtai brovėmės į Anglijos ar Norvegijos, bet mes tikrai nepykom, kai mūsų tuos, reiškia, pasibrovelius, jų vietinė teisėsauga išvarydavo arba imdavosi nuo atitinkamo priemonė. Gerai, Audriu, tu kažką. Ne, tai aišku, ir pagal tai, ką mūsų patriotai klausimų surašė, ir šiaip apie ką visi kalba, tai na, pagal tai, kaip šiandieną susižodžiavo prezidentūra su vidaus reikalų ministre, tu tai irgi savo žodį sakai, tai dėl to, kad maždaug kas čia vos jau yra nusipelnęs laurų už situacijos pasienė suvaldymą, tai man natūralus klausimas. O tai mes jau tikrai galim sakyti, kad situacija suvaldyta? Gal žodis stabilizuota, tinkamiausias. Nes žiūrėk, kol kas sienos pasitė 20 km viso labo, tolesnė jo statyba, na, tik patikėkėmės pajudės, tie 4500 nelegalų niekur nedingia ir jų siuntimas tampa, sakykime, taip labai sudėtinga problema su perspektyvoje. Juos ar vis dar tebe reikia atmušinėti nuo sienos, nu, tai palaukite, mes kol kas išgyvenam krizę, tik tai tiek, kad, na, tai šiek tiek mažesnė negu buvo. Bet tai čia dar tik tai pradžia, o dabar jau išneprasidėjo iš tikrųjų laurų dalybos maždaug. Mes užkardėm. Tai yra kryptis, kur pavyko pasiekti rezultatą, ir yra kryptis, dar, kur mes tikrai turėsim dar daug iššūkių. Tai jeigu kalbant apie tam tikrą skrydžių iš Bagdado pristabdymą, tas pavyko, čia įsijungus Europos Sąjungos institucijom, kai kurių Europos Sąjungos valstybių lyderiam, tai čia šiek tiek vis tiek reikėtų atiduoti duoklę Lietuvos diplomatijai, uždegė tas lemputės Europoje, tai šitą dalyką padarėm. Po to mano požiūriu, be abejo, lūžinis taškas buvo rugpjūčio antroji,
kai mes priėmėm sprendimą apgrįžinėti juos. Kas mano požiūriu buvo sprendimas, kuris turės poveikį ir visai Europos Sąjungos migracijos politikai. Ir kai dabar Europos žmogaus teisių teismas jau pradėjo na, Lenkijos ir Latvijos sprendime pasakė apie tai, kad jūs neturit pareigos įsileisti visų, manau, kad tai yra labai labai pozityvu. Manau, kad turės poveikį ilgą laikį ir Europos visai migracijos politikai. Be abejo, priklausys, kaip aišku, ar Europos didžiųjų valstybių politikai visą tai vertins ir modelios. Tai sakyčiau, čia yra fundamentalus sprendimas. Buvo drąsus sprendimas, aš žinau, kaip jisai atsirado, kaip jisai brendo. Ir džiaugiuosi prie to prisidėjęs, tiesą sakant, tai irgi neslėpsiu. Ir mano požiūriu, tai yra dabar ta esminis momentas, kuris leidžia mums stabilizuoti situaciją. Nes Lukašenka pasakė iškart porą dienų po to, kai mes tą pradėjom, kad mes išstatysim ir uždengsim visą sieną, jūs negalėsit to padaryti. Bet siena tokia ilga ir pasieniečiai mūsų tikrai profesionalus, kad jie sugeba rasti kišenes ir jiems gražinti. Ir jie, plus dar mes technologiškai pažangesni, mes matom daugiau truputėlį, negu jie mato. Ir tą mes labai sėkmingai išnaudojam. Tai čia yra labai svarbus dalykas. Taip, aišku, 4000 yra čia. Ir dabar iššūkis, mano požiūriu, yra toks. 6 mėnesių taisyklė. Mes gruodžio mėnesį juos turim išleisti. Būtent, jeigu nepakeisim įstatymų, arba nerasim kitų sprendinių. Ir aš jau pradėjau apie tai kalbėti garsiai, kad dabar reikia apsispręsti. Dabar apsisprendimo klausimas. Tai dabar jie iš tikrųjų, nesivėdokim, jeigu jie pralaukia 6 mėnesius ir išeina. Na, tai signalas vėl į tom šalį kilmės valstybėm, žiūrėkit, nu, ateikit čia, pateksit, jeigu pushbackai nesuveiks, vadinkim taip, ar ne, pralauksit 6 mėnesius ir po to galėsit įdėti į vakarų. Pavyzdžiui, toks paprastas klausimas, juk viena priežasčių, kodėl taip skubiai atsiuntė vokiečiai savo policininkų šią mums pagalbą, kad jie juos visus, identifikavo, tai yra ten paėmė jų ten tuos pirštonspaudus, akių rainelės, kitus dalykus, tam, kad jeigu jie rastų juos paskui pas savo Vokietijoje, gal gražintų atgal, nes jie mums priklauso, čia jau jie mūsų nuosavybė yra. Pagal Dublino konvenciją, taip. Jo. Tai yra, kad net jeigu, nes žmonės kai šiol įsivaizduoja, kad vat, jeigu mes jiems leisim tyliai pabėgti, tai jie pabėgs ir jų nebeliks pas mus. Tai būtent vienas dalykas, antras dalykas, tai yra signalas kilmės šalim, kad važiuokit čionais, nu, tu darai dar vieną migracijos kelią, tu tampi pereinamojo kiemo. Ir aišku, kažkam gali atrodyti iš liberalios pusės, nes dabar, kai kalbam apie to 6 mėnesių taisyklę, galimybę jau pratesti, girdžiu Laisvės partijos balsus, kad to daryti negalima, tai man tai gal atsako, kaip mes pasakysim ir vakarų partneriam, kad mes nesam migracijos kelias, jeigu iš tikrųjų jie bandys važiuoti. Tai tada duokit sprendimus. Girdžiu, Vokietijoje yra tarpinis variantas, pavyzdžiui, ten yra situacija, kad jeigu pabėgėlio ta visai procedūra įvyksta, jam neišduodamas, reiškia, pabėgėlio statusas, bet jisai lieka ten kažkokiose stovyklose, jam išduodamas kažkoks tarpinis specialus statusas, ten kažkokio tolerancijos statusų vadinamas, kuris gali dirbti. Tai Vokietijoje čia tokia pusiau integracionalistinė jau tendencija. Jūs ant dirbti gali jis migrantas. Taip, taip. Nu, o kas reikštų, ką tai reikštų Lietuvoje? Nu, jis 3 dienas nuėtų į tą darbą, po to jau eitų į darbą truputį 90 kilo. Bet jį paskui vokiečiai pagautų ir mums atgal atsiūstų. Jeigu pagautų, taip. Bet mes žinom, kad tai irgi toks... Nu, irgi ne per daug gaudo. Bet taip, faktas taip. Galėtų sneigę sakyti, iš kur Kašiūnas žino, kad jis tik 3 dienas padirbės pabėgs. Gal jie šiesuoja, kurie dirbtų. Žiūrėk, Vidmantas Balkūnas, žurnalistas, jis padarė šiandien reportažą iš Rūdninkų, kur jisai teigė, o Vidmantu aš tikiu, kad iš esmės jie bėga kiekvieną naktį. Tik tai jie, kad jos gaudo, kad sėkmingai vietinės savisaugos būriai kartu su policija. Jo, ir Rūdninkų giria labai painyta, jiems ten sunku ištrūkti. Tas yra, ta tendencija yra iš tikrųjų ir nu, sugaudom. Bet žiūrėk, juk, aš labai gerai atsimenu, kaip judu sėdėjot kartu su Skorneliu Beros Delfi laidoje ir Skornelis tenai, kaip buvęs policijos komisaras, sakėt, Rūdninkų poligonas, VST treniruokčių bazė, tai yra absoliučiai nieks iš ten neįsprūs. Pasirodo, kad eina ir reina. Nu taip, tai treniruočių bazė, bet iš tikrųjų normalios tvaros nėra. Apsauga, vis tiek supraskim, irgi jinai yra daugiau orientuota tokiam buvimui ir matomumui, nes jeigu jie bėga, vis tiek skambutis yra policijai, kuri užtikrina tą antrą lanką, ir tada jau jie veikia ir gaudo, tai natūralu, kad na, normalios tvaros aptvėrimas Rūdninkų poligono, tą reikėjo padaryti. Nu, to nepavyko, dabar jau kalbam apie tai, kad reikia to žmonės iš palapinių iškelti į kitus centrus, dabar toks tikslas. Tai be abejo, na,
poligonas gerai skambėjo, bet apsauga, nu, jinai turėjo bet savo žiūrėk, trūkumą. Bet iš esmės išeina, kad ministrė eilinį kartą apgavo Rūdninkų gyventojus. Ne, šitoje vietoje, dėl Deveniškio aš sutinku, ten buvo komunikacinių problemų, ten reikėjo atvažiuoti, man atrodo, iš anksto pas bendruomenę, pasakyti apie tai, kad mes galim pasiūlymti jums vieną, kitą, trečią ir pasakykit, ko jūs norėtumėt, čia galim laikinai apgyveninti ir panašiai, ten tokių buvo mano komunikacinių klaidų, Rūdninkai vis tiek jau yra toks atokesnis taškas, su tam tikra apsauga iškesnė, ten tų gyventojų, nu, vietinių ne tiek daug šalia yra, tai manyčiau, ten jau problema buvo tome, kad Deveniškis ta klaida padaryta nuvilnijo per visą Lietuvą ir tada jau buvo tokiu atveju, kai iki tol merai, kai kurie siūlė, žiūrėkit pas mane ten 10 hektarų, darykit, kad nori, pasako, ne, ačiū, jau nebeturim 10 hektarų. Čia buvo ta, bet dabar, nu, tai išvairuojam, bet aš įsivaizduokim situaciją, jeigu mes, rūpiučio antros nebūtų buvę, jeigu nebūtų sprendimo šito, kur mes šiandien būtume, žinau. Bet vėlgi suprantyti, juk bylo teikė, kai davė interviu šitam, Vladui Laučiui tikrai pasakė, kad jinai tą pasirašė galutinai, kada gavo leidimą iš Europos Sąjungos komisarės atvykusios. Nu, ten greičiau galbūt susidėliojo laikas taip, kad jos buvo tuo metu vizitas, vis tiek turbūt reikėjo informuoti, na, abejojo, ir jinai davė leidimą. Turint omeny ir komisarės visą ideologinį matymą to reiškinio. Matyčiau, daugiau buvo toks mandagumas ir politinis korektiškumas sulaukius jos pradėtos sprendimus, o šiaip tai tas sprendimas jis šiek tiek brendo na viduje. Nes pasieniečiams reikėjo politinio tokio sprendimo, kad tą reikia pradėti daryti. Bet žiūrėk, bet vėlgi, sakyk, ką nori, bet 4,5 tūkstančio įsileidom. Ir todėl, kad sprendimas buvo brandinamas per nelik ilgai. Taip, bet vis tiek, mes turėjom truputėlį Europai parodyti, kad yra absorbavimas, mes jį galim daryti, bet iki ribos. Ir kai jau riba atėjo, tada turėjom parodyti, kad žiūrėkit, mums reikia ir jūsų finansinės paramos, ir tas pažadas irgi iš komisarės atėjo, ir tada įvyko tos lūžis, kai jau galėjom daryti. Jeigu būtume pradėję iš pat pradžių daryti, vargu bau, ar tas būtų politinis lūžis. Ar galima sakyti, kad mes pradžiai turėjom pasirodyti auką? Na, čia ir buvom politikas. Mes ir buvom iš tikrųjų auką, mes ir buvom tas taikinys. Galbūt pradėti reikėjo na, 2-3 savaitėm anksčiau. Žiūrėk, dar vienas dalykas. Tu pats paminėjai Europos Sąjungos finansinę paramą. Dabar tas vat, jau atšauktas konkursas taip. Už 600 milijonų miestelio statybai. Vis tik, kas čia buvo, ar tai buvo kažkieno kvailas apsižiopsojimas, ar čia buvo na, iš anksto suplanuota afera, kuri neišdegė? Aš manau, kad tikrai tai buvo tam tikrų tarnybų, kurios nevertino politinio lauko ir visuomenės reakcijos galimos, eventualios. Tokia, sakyčiau, na, galbūt vėlgi, nežinau, vadinti klaida iš jų pusės, tai jiems gal netrodo klaida, nes jie susiplanavę tas ankstesnės pratybos iki 40 tūkstančių, susidaro preliminarę sutartį, kuri nėra įpareigojanti, tą norėjau pabrėžti ir nebuvo įpareigojanti, plus dar ten tos pinigus susumuota buvo nu, kelios opcijos, tengi galėjo būti su paslaugom pirkimas, tik namelių pirkimas, žodžiu, arba tik paslaugų pirkimas, žodžiu, visą tai, aišku, suklyjuota buvo viešoje erdvėje ir tada atrodė, na, sumos baisios, bet tam buvo pasidarytas tas šaukimas, ar ne, kad tam, kad tiesiog turėt būti pasirengus. Kiek pagal poreikį reikės, tiek nusipirksti, bet tai neaiškia, kad įsipareigojimas pirkti už visus 700 milijonų. Tai va toks dalykas. Bet gerai panaikinta yra ir daugiau tokių nu, klaidų nekartokime. Gerai, bet dabar kitas pirkimas, aš tikiuosi, jau pasirašė šitą dėl sienos statybos su EPSOG. Taip, yra jau sutartis su EPSOG. Bet EPSOG vadinasi vadovas, jisai yra iš vienos pusės Raudonojo kryžiaus tarybos pirmininkas, Sorošo atviros Lietuvos fondo tas tarybos pirmininkas, kartu Šimonytės vienas iš stambesnių finansinių rėmėjų prezidentų rinkimų kampanijoje, taip, jisai davė 3 tūkstančius su uodegyte, tai yra 13 pagal, už jį daugiau tik 13 kitų žmonių davė. Vat, ir šitas žmogus yra idėjinis tvoros priešas. Jisai tokį verksmingą ir graudinantį tekstą yra parašęs į 15 minučių apie vargšų migrantų mėsas pjaustančią vielą. Tai dabar tu, kaip šitas žmogus, kuris yra kategoriškai prieš tvorą, statys tvorą? Nu, žinokit, turiu informacijos, kaip viskas užsisukinėja, visos procedūros, tai dabar tempai tikrai yra didelė.
premjerė vadovauja, premjerė vadovauja rimtai. Aš net ir, nes NSGK turi deleguoti du narius kaip stebėto teisėmis. Tai aš net nespėjau deleguoti, nes, reiškis, kokia sesija dabar prasideda, tai tą padarysiu trečiadienį. Mūsų deleguosiu. Tai būtinai, arba trys eisim pakontroliuoti. Tai aš manau, kontrolėje ten yra ne tik dvigubą, bet trigubą. Ir aš manau, kad visos tos galbūt asmeniniai kažkokie pasaulėjautos, pasaulėvaukos reikalai bus nustumti į šoną ir reikalas bus daromas. Ir rimtai bus daromas. Ir aš manau, kad metai laiko, aš tikiuosi, jeigu ten tų medžiagos deficitų nebus, nes čia esiminė problema, geležies, reiškis. Tai jeigu ukrainiečiai neturi vėlos. Nu tai va, tai turbūt ieškosime, nes dabar, nu, projektas yra koks, jūs turbūt žinot, ar ne, yra dabar tas šešių rulonų koncertinos, reiškis, tokia ta linija, jos dabar jau yra 25 kilometrai ir šalia jos išdyksta stacionari 4 metų tvora, Į betonuotą, bet geležinė tvora, nes nelegalus migrantai įveikinėja tvorą, barjerą dviem būdais iš esmės. Kasasi po, tai šis įbetonavimas labai svarbu, arba bėga, kaip aš mačiau įrašus Vengrijoje, reiškia, bėga su 4 metrų kopėčiom, grupelė. Senovis, kaip ir Tom and Jerry. Jo, tai aišku, pas Vengrus yra ta dviguba tvora. Ir manevro kelias. Per manevro kelias reiškia, kad reakcija turi būti 3-5 minučių pasieniečių, tos pasienio policijos. Tai būna tokiu atveju, vat, iš filmuotos medžiagos mačiau ir statistika rodo, kai kurie nespėja perlipti, kai kurie sugaunami, reiškia, manevro kely, o kai kurie vienas kitas jau spėja perlipti rantą. Tai jos visus vis tiek surenka ir mengrai tada atidaro vartelius prie tos pirmos savos ir jas atgal ir pasako, kreipkitės pirmos atstovybę Belgrade. Va, nu, žodžiu, tai kas atrodė kažkam tai labai sunkus sprendimai, šiandien tai jau yra nu, panašus čia. Žiūrėk, dar vienas dalykas. Tu tikriausiai, kariškai tikriausiai, aš nebėjau, kad tu matei tą visą dramą, kuri vyrė Lenkijos pasienyje, kur tenai Baltarusiai laikė 30 tų. Ir iš Lenkijos pusės ir visuomeninių organizacijų ir Lenkijos kai kurių politikų tenai buvo iš tiesa drama padaryta, tenai bėgo, veržėsi, padėti, šaukė ir panašiai, panašiai. Ir labai įdomus dalykas, kad pagal laiką šitas dalykas sutapo kaip staiga pas mus. Kai kurie žurnalistai, aš jau nekalbu apie politikus, irgi pradėjo tenai važinėti kokie vargšai migrantai, reikalaut, kad leisti žurnalistam naktį budėti, žiūrėti, ar tenai negražiai nesielgiamas su ateinančiais. Ir galiausiai atsiranda advokatė, kuri aiškina, kad čia kažkur tai Lietuvoje klaidžioja 5 jos klientai. Ar tai nėra vis tik tai suderinti dalykai? Čia labai plati ir labai rimta tema. Aš manau, kad dabar, ką daro ir Lukašenkos režimas, nebilioj, sakyčiau, sąjungoj su kai kuriom nevyriausybinėm organizacijom, su pasipelnyti nusprendusiais advokatais, teisininkais ir taip toliau, kurie iš karto jau bando žiūrėti, kokie čia galimybės kanalai ir panašiai. Tokie spausti mus, Lenkus, Latvius, per žmogaus teisų prizmę. Ir tą, žiūrėkit, reikia matyti, nes pietų Europos šalis yra jau pasimokusios. Žodžiu, kai atveža NGO-sininkų laivas tūkstantį nelegalų, surinktų viduržėmio jūroje, reiškias, į Italams, sako, mes išgelbėjom šitą žmonę, sako, jūs pasirūpinkit. Kai graikų pasieniečiai, kurie jūroje apsukinėja laivelius nelegalių migrantų, ir tos pasieniečius, po to jiems keliamos bylos nevyriausybininkų, persiekėjimų už tos sprendimus, kad jie saugo Europos ir saugo, reiškia, savo valstybės sienas, tai čia yra realybė. Tai natūralu, ta realybė bando kažkas atnešti ir į Lietuvą. Ne, bet vat, visą tai labai suprantama ir mes tą matom, bet vis tik turėtų būti kažkas iš tas dalykas, na, teisiškai reaguojama iš mūsų pusės. Galbūt kokius įstatymus reikia pakeisti, galbūt reikia peržiūrėti tų nevyriausybinių organizacijų finansavimo tvarką, nes jos dalį pinigų visados gauna iš mūsų vyriausybės, kitaip jie negautų iš užsienio rėmimo. Na, nes vis tik tai mes de facto turim Baltarusijos penktą koloną šiuo metu Lietuvoje, kaip ir Lenkai turi Lenkiją ir, kaip tenai tiesa jau ne Lukašenkos, bet kitų mafijų yra Graikijoje, Italijoje ir kitur, kurie išė užsiminę tuo, kad mum gabena nelegalus, tai yra prekybos žmonėmis, yra pagalba tam. Absoliučiai. Reikia kažkaip spręsti. Nu taip, su teisinė bazė čia, aišku, reikia dar gilintis ir žiūrėti, ar tai yra įmanoma kažką šitoje vietoje padaryti, bet dabar mums labai svarbu nesukurti precedento, būtent su to, kas vyksta dabar su tais, reiškia, 5 afganistaniečiais, ir yra bandymas sukurti precedentą. Dabar 5, o po to, reiškia, jau tu negalėsi grąžinti, tada jau jie tą sprendimą stums kitur, visiems. Ir čia reikia, o mano požiūrė,
požiūriu netgi ir Afganistano migrantų krizė, kurią mes, sakykim, galim sulaukti, o gal ir ne, nes atrodo, kad ir turkai jau nusprendė saugoti sieną savo labai rimtai, gavau žinių, kad Uzbekistanas gražina kai kurios afganistaniečius, nes ir jie saugo, reiškia, jau tą čiaurinį kelią, bet jeigu jau ateis, tas algoritmas, kurį dabar mes sugalvojom, jis labai yra geras, tu vis tiek neįleidi. Ir tada sakai, kreipkis į mūsų ambasadą arba ateik į pasienio punktą. Ir ateidamas į pasienio punktą, tu turi ateiti su dokumentu, įrodyti, kad tu afganistanietis, na, ir pateikti prašymą ir taip toliau. Manau, kad mes teisiškai dabar esame labai neblogai pasiruošę. Tik sakau, yra kažkas bando sukurti būtent tos precedentus ir mūsų spausti per žmogaus teisių prizmę. Ir aš net nebejoju, kad šitoje vietoje Lukašenka žaidžia savo žaidimą. Žiūrėk, juk buvo kalbama, kad Lukašenka dabar apskritai yra labai smarkiai apsunkinęs saviškiam įvažiavimą į Lietuvą apskritai. Taip yra. Ne. Dabar jau mano žiniomis nuo 150 iki 200 tūkstančių baltarusių, kurie dalyvavo įvairiose protestuose, jau yra išvykę. Nes matyti, tiesiog kažkuriuos sekundės, mes važiavome laidą su Algiu, žiūrime, važiuoja mašina su baltarusiškų numeriu, tokia, nu, neišpigiųjų. Tai pagalvojom, nu, juk buvo kalbama, kad Lukašenka neleidžia niekam atvažiuoti pas mus. Jis kaip tik vienu metu, bet jau dabar, ne dabar, bet pačiu pradžiu skatino išvažiuoti to žmonėm, kurie dalyvavo protestuose, kad nesusiformuotų tokį. Mes turėsim labai įdomų klausimą vėliau iš patrono apie tai, apie šito dalyko vieną įdomą aspektą. Gerai, mes galim tada pereiti prie... Taip. Aš dar prieš pereinant prie patrono klausimų. Be abejo, kai yra nauja situacija ir nauja komanda, yra daromos klaidos. Kaip tu pats vertini mokymosi iš klaidų kursą, kurį praėjo mūsų vyriausybė iš 10 balų? Migracijos politikoje? Migracijos politikoje. Manau, kad 9. 9. O vidaus reikalai, riaušės? Vertinčiau, jeigu būčiau prieš... Po rūpiučio 10, tai būčiau vertinęs turbūt nelabai aukštų bylų, po rugsėjo 10, aukščiau. Gerai, o tu irgi pabėgai iš teimo 2 valandom anksčiau darbo laiko? Ne, aš iškart galiu pasakyti. Jau kalbam apie rūpiučio 10, tai aš iš visi tiskart kalėčiau. Ne, aš apie rugsėjo 10. Aš turėjau reikalų vyriausybei, geopolitinių tokių, ir po Seimo posėdžio ramiai ėjau nuo Seimo į vyriausybę, kai žmonės ėjo nuo katedros į Seimą. Ir aš netgi porą kartų buvau taip, nu, vidutiniškai draugiškai apškalbintas, su kai kurio persimenčių žodžiai, su kai kuriais, sakykim, taip, pamojavau tik rankytėm žodžiu, ir mes praėjau taip, tapsiai, atvira širdim ir nesislėpdamas. Mes su Audrium dažnai tą čiupinėjom temą kartuvių. Tu pats kaip politikas, ne kaip asmuo, kaip politikas. Ar tau nebuvo, aš nesakau, ar tau buvo baisu, kad tave pakars, aš apie jau, kad ne, bet ar tau buvo taip neskanu, kad tu nusispjautum ir nekalbėtum ne vieno su iš jų, ne su vieno? Ne, aš manau, kad negali vis laik visko suabsoliutinti, ta prasme, mėgdavau ir aš gyvenime visus suabsoliutinti, bet yra kažkas atsinešė. Aišku, tie, kurie galėjo jiems duoti pastabą, kad tas kartuvės būtų nuimtos, ar ne. Aišku, nu, kai Paleckis kalba tavo mitingė, nu, ta prasme, tu turi imti ir atsiriboti, ta prasme, arba vidaus ten savo tarnybų, nežinau, jeigu tu sukuri savo norių buris, nu, paimti ir išspirti jį iš to mitingo, ar ne, kad nebūtų jokių asociacijų. Nu, to nebuvo padaryta. Ir ne vieno švilpimo švilpesio nesigirdėjo. Nu, to labiau. Ne. Tai va, šitie dalykai man, nu, matosi, kad nėra, va, iš vis tas fenomenalus šitas reiškinys, čia aišku dabar atskira tema, bet kai mitinguose dalyvauja žmonės, kurie iš esmės prie vieno stalo šiaip nesėdėtų. Ir taip toks ideologinis miksas eina, jis, bet... Nu, bet čia gerai, čia jau turbūt gilesnės analizės. Turėsim klausimą. Tai Audriau ir Laurinai, aš siūlau, mes pradedam patronų klausimus. Ir Audriau, turėsi papildymą ar kažką, tai visada įsitikti, gerai? Tai gerai, Auma, ne klausimas, o statementas. Laurinai, tiesiog norėjau pasakyti, kad gaila, jog jūs ne anūkas. Turim omeny, kad pats būtum geras TS LKD pirmininkas. Vaidotas Lenčiauskas, ką bendro su Kašiūnų kaimu ar turite, kuris yra prie Merkio? Iš tikrųjų, daug kartų klausiu, dabar ten mano apygarda, aš likau antras, sakykim taip, bet mano bendrystė su Jakovoniu Tigru užsimezgė prieš kokius 10 metų ir aš ten stengiuosi, kai dabar kasmet nusivež šeimą, o po jį aplankau gal 3-4 kartus per metus. Ir su Jekovonytė mes puikiai sutarėm, ir jinai mūsų dar ir partietė yra, ir tokių konservatyvių tautinių pažiūrų. O dar prieš tais metus mes su Ažubaliu ir su vienu labai šauniu
skulptoriumi iš Daugų, esam atnaujinę vieną kryžių. Nu, tai ir kolegos Seime, ir Paulius Audrugas, ir Radvilė paremė, žodžiu, ir mes, nu, taip čia pasakyti, buvo mūsų toks indėlis į tą vat, visą panteoną esantį tenais, ar ne, šalia vadavietės ir kryžius žuvusiems už laisvę atminti, tai jis buvo ir pašventintas, buvo ir Merkinės klebonas atvažiavęs, tai šiek tiek, kaip sakant, idėjom jau ir širdies. O šiaip, vat, tai yra tikrai dalelė mano tapatybės ir įpareigojanti mane, bet giminystės ryšių ne, visas mano šaknis, jeigu taip jau kalbant, iš Aukštaitijos eina, o aš pats Vilnietis, sakyčiau, trečios kartos Vilnietis. Iš Lazdynų. Iš Lazdynų, iš trečios kartos. Aš antros turbūt būčiau, gerai. Tautvydas Vaičeliūnas, ar daug dar tokių kaip celofanas ir Lobovas yra stebima? Čia turbūt turime mūsų spectarnybą. Nu, čia jau klausimas ne man, bet natūralu, kad nu, jau ten įtariamųjų skaičius apie 40 matyt, ar ne? Tyrimas labai, labai, labai platus. Matyti, jeigu dar kai kurie iš jų, kurie apklausti skills, čia skilimas, tai toks yra terminas, skills, skilo prabils. Per kaip hipsteris sakai, skillsai, no? Skill, prabils, tai gal dar padaugės, bet aš manau, kad galbūt jau kažkoks toks jau žemėlapis jau tų veikėjų jau iškesnina. Simonas Gudelis čia turbūt su šypsena rašė klausimą, bet vis dėlto, kaip Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas, išrikiuokite asmenis pagal keliamą grėsmę nacionaliniam saugumui nuo mažiausiai pavojingo. Xi Jinping, Viktoras Uspaskich, Vladimir Putin, Andrius Lobovas, Aleksandras Lukašenka. Nu taip, aišku, Putinas numeris vienas, čia iš daugiausiai grėsmių keliantis veikėjas, matyt, turbūt tada jau Xi Jinpingą dėčiau, tada Lukašenką dėčiau, ir po to likusius. O Viktorą už ką? Dėstio valstybininko šiais laikais nerasi. Jo. Tai matai, dėl to duodu ketvirtą penktą. Palauk, Algi, tu prisiminkai, buvo balsavimai dar senam Seime, kur Andriaus Kubiliaus vyriausybės, dėl energetinių projektų. Kalbėta nemažai, bet turbūt yra tokių, kurie negirdėjo. Nu, tai varyk savo. Ne, taigi Viktoro balsai sėjo. Nu, okei. Viktoras geras žmogus. Duokit man tą virusą, aš jį suvalgysiu. Tai Lobovas gauna, reiškia, paskutinę penktą vietą, tai Lobovai pasistengia išėjus iš kalbės. Jūs manėt, kad pas mus taip sureikšmenai visokai cirkininkai, kurie šiaip jau... Cirkininkai, brolau, yra toj pusėj labai sistemiškas reiškinys ir to nemato tik tai aklas. Visur taip yra, bet... Visur yra, kai yra... Algi, dabar jiem tokią reklamą padarė ypatingai tam celofanu, žinai, kad bakruos tiesiog maudosi orgazmą. Arūnas Kutkevičius klausė, tai ar tikrai valdžiukė buvo prikrovusi pampersą prieš rugsėjo 10-osios mitingą? Žiūrėkit, nėra taip, kad kažkas čia būtų prikrovęs pampersus, bet jokių, nu, matėjai rugpjūčio 10-ą ir reikėjo, na, turėti adekvatų galimą atsaką. Plus vis tiek turi vertinti ir kontekste. Kontekstas tai yra vis tiek, nu, yra Zapadas, yra prie sienos procesai vyksta, stovyklos yra migrantų apgyveninimo. Ir tarkime, na, įsivaizduokime, schema, kuri, aišku, irgi turi būti numatyta strateginiam planavę. Tarkime, riaušės prie Seimo, neramumai stovyklose ir koks nors didelis Lukašenkos bandymas sutelkus grupė nelegalų stumti mūsų pusę. Arba koks nors minimus mes kalbėsime. Natūralu, kad šitoje vietoje tu turėjai tam tikrą, nu, contingency, tą tokią gerai, iškis, atgrasimų. Bet palauk, jeigu mes kalbėsime apie rugpjūčio 10 dienos mitingą, tai jisai buvo priderintas ir prie Seimo posėdžio, prie vyriausybės posėdžio, kuri tenai įvedinėjo tos pakeitimus visus. Tai jeigu buvo nenorima, vyriausybė galėjo tiesiog atšaukti savo posėdį. Ir turbūt pusės tų, kurie atėjo, mitingą nebūtų atėję. Tai gerai, pradėkime nuo to, kad 20-ąją nieko neįvedinėjo. Aš galiu patirtim pasidalinti pokalbį su žmonėm. Aš išeinu iš Seimo, iš pirmų rūmų. Pirmas draugiškesnis susitikimas buvo, ten daugiau moterų buvo, žodžiu. Ir sako man, kodėl įvedėt karinę padėtį? Sakau, nu palaukit, bet šiandien du klausimus svarstėm. Tai tvoros statyba ir kariams suteik daugiau įgaliojimų pasienyje. Tu apie ką kalbat? Tai ne prieš piliečius, o kovoju su nelegalų imigrantais. Sakau, jūs norit nelegalių imigrantų Lietuvoje? Ne, nenorim. Sakau, tai dėl to mes darėm tos sprendimus. Tai kam įvedėt karinę padėtį? Skiepis priversti. Nu, suprantat, reikia suvokti, kad dalis mūsų visuomenės gyvena paraleliai. Tu kalbėjai apie Seimą, bet ir vyriausybės posėdį nebuvo. Ta diena nebuvo. Ta diena nebuvo? Nebuvo. Bet dėl to kitam pokalbė aš jau aiškinausi, sakau, ką jūs, sakau, tai Seimas iš vis nesprendžia šitų klausimų, kol paaiškinau, kol tame žymėjame įrašė, kur jau ten buvo nufilmuota, kaip aš ėjau. Va, kur ten jau buvo toks intensyvesnių akimirkų, sakykime, taip, reikėjo paaiškinti, kad vyriausybės bus posėdis kažkada, jis kažką priims, gal nepriims, nu ir panašiai, taip turiu.
Mindaugas Laurinavičius, ar yra kokių aiškesnių požymių ar įrodymų, kad pabėgėlių krizė ir neramumai Lietuvoje, ypač riaušės prie Seimo, buvo koordinuojama iš išorės? Kol kas tokių kokių nors realių įrodymų faktinių aš tikrai neturiu. Ir, pavyzdžiui, buvo ten pasigirdę vieną tokią interpretaciją, kad rugpjūčio 10, kai vyko riaušės, tuo pačiu metu prasidėjo neramumai Rūdninkuose. Taip. Va, bet po to mano informacijos, reiškia, surinktos duomenimis, viskas vyko šiek tiek dėl paprastesnių priežasčių. Rūdninkuose dėl nelabai higieniškos vienos etninės grupės atstovų poelgio prie kitos etninės grupės atstovų palapinių, įvyko dviejų etninių grupių, irakiečių ir indų susidūrimas. Ir nežinau, ar Lukašenka sugalvojo visą tai. Matyt, šį kartą buvo labiau sutapimas. Gerai. Martynas Tamošiūnas, kiek galite pakomentuoti kite minėtos VSD pažymos, kurią vadovavosi Šimašiaus komanda ir teismas, iš pradžių neleidęs rugsėjo 10 dieną mitingo turinį? Nu, man sunku komentuoti, aš tos pažymos nemačiau, sakykime taip. Tai matyt, ten tik tai buvo akcentuojama galima riaušių rizika, matyt, pagal tai ir buvo priimtas sprendimas, ypač turint omenyje, kad galbūt prie Seimo išlaikytos atstumus yra sudėtinga ir užtikrinti saugumą, sakykime taip. Tai aš noriu tą principinę savo nuostatą pasakyti, aš galiu nesutikti su žmonėm visiškai dėl jų pozicijos, bet manau, kad teisės susirinkimas yra fundamentali. Ir tą reikia labai aiškiai pasakyti, bet be abejo, na, jinai turi vis tiek turėti tam tikras, ne, sakykim, taip atlaikytos visus kriterijus saugumo, tam tikrus ir panašiai. Net Audriaus mylimas Tapinas parašė postą Facebook'e, kad irgi atliepdamas tam tą idėją, kad susirinkimo teisė yra fundamentaliai ir jis iš esmės kritikavo. Čia iš viso, suprantu, įvyko toks labai keistas, ne tik žmonių, bet ir paprastų žmonių, bet ir politikų, supratimo pasislinkimas į negerą pusę, nes žmonės tik pradėjo rimtai manyti, kad savivaldybė, pavyzdžiui, duoda leidimą arba atšaukia leidimą. Nieko panašaus įstatymuose nėra numatyta. Ir toks tai, kad tie, kas organizuoja mitingą, turi jį suderinti su savivaldybe. Tai nereiškia, kad savivaldybė gali leisti ar neleisti, jie turi tiesiog suderinti. Čia yra skirtingas dalykas. Ir kiek aš žinau, dabar šitas berods Skvernelis teikia pataisas, kad dalyką dar aiškiau sudėliotų. Bakas irgi pasiūlė, kad na, tie, kurie renkasi, tiesiog informuotų. Pasakai, Bakas ir mes dėja neturim ne vieno klausimo. Kažkodėl patronams tas nebuvo įdomu, bet man dabar pasidarė įdomu. Skvernelis, panašu į naują partiją, kaip tavo, kaip konservatoriaus ir Seimo narių požiūrės? Aš su jais turiu gerą ryšį, nes bent jau Bakas ir Skvernelis su manim kartu yra komitete, pakankamai mes dirbom dalykiškai. Sakykim taip, teko būti ir Bako vadovavimam komitete praeitoj kadencijoj, sakykim, su tam tikrais niuansais, bet man paliko visai gerą įspūdį. Ir aš nusiteikęs pozityviai. Bet tikrai negalvokim, kad šita, jie dabar kurs partija, kuri dabar pakeis Laisvės partiją, sakykim, taip, kuri dabar taps kišeninė konservatorių partija. Būtent taip ir vyks. Ir taip toliau. Ir aš tikrai, pavyzdžiui, dabar kažkas jau teina rankas iš laisviečių, kad va, dabar turbūt pavyks daugiau balsų gaudė dėl partnerystės ir taip toliau. Galiu liūdinti, kad taip nebūtinai atsitiks. Žiūrėk, kitas dalykas. Vis tik tai buvo labai daug spekuliacijų, kad Skvernelis gali pakeisti Bilotaitį ir kad Skvernelis ir taip jau dar per rugpjūčio 10 riaušės prie Seimo ten labai daug prisidėjo koordinuodamas policijos veiksmus ir dėl to gavo ypatingą paramą iš Gabrieliaus Landsbergio. Mano tikrai interpretacija tušioje vietoje. Pirmiausia, Saulius vis tiek ėjimas į ministrus, nu, tai reiškia, jis laitelis žemyn, ta prasme. Manau, kad yra galbūt visai kitos priežasys, kodėl jis įkūrė tą judėjimą ir ten tikrai yra kažkokios vidinės su Karbauskiu, ten tikrai jis įsisenėjusios ir taip toliau. Gal noras turėti tiesiog visiškai laisvas rankas ir laisvai kurti ir kažką dėlioti toliau savo politiniam gyvenimui. Tikrai toks scenarius galbūt buvo kažkieno tai toks kaip gandas paleistas, bet tikrai jo nėra ir nelabai ir gali būti.
būti. Nes, na, tiesiog dėl įvairių priežasčių, iš dviejų pusių. Nu, čia, aš, pavyzdžiui, atsimenu, kaip... Aš manau, tokiai situacijai, kad tu gali tikėtis, jeigu kalbant valdančiosius ir mus, kad, na, jo frakcija tiesiog gali būti tokia konstruktyvesnė ar dalykiškesnė kai kuriais klausimais. Mm. Sakykim taip, ar ne, tarkim, nekalbu apie tos vertybinius, kultūrinius karus, bet kalbu apie kokį nors biudžetą, apie strateginius dalykus, na, sakykim, galbūt reformas tam tikras, nes tiek čia ir Ingrida su Sauliu, vis tiek, nu, tie valstybininkai, ta prasme, kad dirbė daug okay. metų, žinantis valstybės. Tai aš atsimenu 16 metus, kadangi buvo kalbama apie galimą koaliciją Tėvynės sąjungos ir valstiečių, tai, kaip aš suprantu, Gabrielius Landsbergis su Skverneliu tada labai gerai sutardavo. Tai su Sauliumi, man atrodo, visi sutardavo tuo metu. Ar jisai su visais? Tai arba jisai teisingai. Nu, tai sumokėjo tą. Žiūrėkit, tai Saulius, kada Saulius atsiranda generaliniam komisarė, reiškia, mm. tai prie mūsų. Mm-hmm. Tai, bet labai jisai geprodo buvo... Pakso partijos buvo. Bet ten toks... Nuo Pakso partijos. Man atrodo, kažkas pasakė Paksui, tu šitą žmogų paskirti, gal tada būsi koalicijoje. Gerai, dar man šovė vienas klausimas, po to mes vėl grįšim prie mūsų patrono. Virkauja kai kurie veikėjai iš maršistų pusės, kad konservatoriai tuoj supirks likusias strateginės įmonės Klaipėdos uostą ir taip toliau. Kiek čia gali pakomentuoti? Žinau, tai įstatymo projektą, jisai visiškai apsaugo tas, tą prasme, kad bet kokia investicija į mūsų strateginės įmonės, kurios dabar yra nevatai reformuojamos, vis tiek reikalaus komisijos, esančios prie vyriausybės, nacionalinės objektų apsaugos komisijos palaiminimu. Ir ten, jeigu eis kokia nors, sakykime, ar privati investicija, jinai turės būti patikrinta. Mhm. Tai, ta prasme, ar tik kokia nors užsienio investicija. Ta prasme, tikrai galiu nuraminti, kad tik tai keičiasi kai kurie valdymo elementai, bet tikrai niekas čia nieko nėra. Bet vis tiek jūs esat vagiai. Saulius klausia, kaip vertinate, kiek efektyvus buvo jūsų bendravimas, šitą mes jau žiūrėjome, ne? Su protestuotojais ne, nebuvo. Kaip vertinate, kiek efektyvus buvo jūsų bendravimas su protestuotojais? Jau kalbėjau. Ai, atsiprašau. Kasparas Maciūnas, kiek kilometrų tvoros jau nutesta? 25 kilometrai koncertinus. Koncertinus. Kiek atbėgėlių jau užskraidinta? 100. Praverstų statistikos departamento švieslintą kaip su COVID skaičiais toliau. Mm-hmm, jo, gera mintis. Ben klausė, čia keletas žmonių tą pačią temą. Pratesant bačiulį, ką mano apie tvoros statybos patikėjimą žmogui, kuris nusiteikęs prieš ją, mes jau kalbėjom. Tai Ką VS klausė, ką Laurynas galvoja apie tai, kad tvoros su Baltarusija atvirimui vadovaus sorošistas? Nu, tai tas pats. Taip, ir čia lygiai tas pats. Gerai. Ko čia buvo pati aštriausia klausimų tema visų dėl to ir pradėjom nuo to. VM klausė, jeigu būtumėt biloteitas vietoj nuo nelegalų krizės pradžios, ką darytumėte kitaip? Būčiau turbūt truputėlį, bet pirmiausia, žiūrėkite, aš tik noriu atiduoti, jai tikrai buvo sunkus sprendimai ir jinai tą padarė. Jinai tą padarė ir ne visi būtų tą padarė, kai kurie galbūt ir pasitraukė. Jinai tą padarė, dėl to aš šią prasme tikrai jaučiu pagarbą ir aišku, brandinam tos sprendimus kartu. Tai pirmiausia, aišku, fizinio barjero statybos būtų anksčiau prasidėjusios. Manau, kad Deveniškėse buvo galima šiek tiek kitaip komunikuoti su tos bendruomenė, nors neaišku, ar man būtų pavykę dėl mano pietryčių Lietuvos politikos. Bet santykė su... Nu taip, galbūt šitoje vietoje kai kurie ne ir manau, kad tas redirectionas arba apgrįžimas jis būtų prasidėjęs šiek tiek anksčiau. Aš manau, kad jį turėjo Dambrauską atsiųsti anksčiau į Deviniškes. Ne pati turėjo atvažiuoti. Ministras yra politikas, politiko darbas yra kalbės su žmonėm, net jeigu žmonės ministro nekenčia. Dėja. Jos nemėgsto, sako, žiūrėk, kokia jinai visa pasimetus ir nieko negali. Nu, bet kaip, nu, ką reiškia, stabilizuota situacija. Nu? Jį tiesiog atrodo užsiemusi, nes jį yra užsiemusi, bet to jį graži, jauna moteris, jinai puikiai susitvarkė. Taip. Gerai, eikim toliau, G20, kodėl ne G36, kodėl reikėjo 2 mėnesių, kad būtų pradėti stabdyti nelegalai? Tas pats buvo, gėdus iš tų 4000 nelegalių imigrantų, kiek realu tikėtis, kad didžioji dalis bus deportuota arba išvyks savo norų? Geras klausimas. Mhm. Tarptautinės imigracijos organizacija, kuri taiko tą jau senai, dabar mums pradėta atidirbinėti metodologiją, bilietas šiek tiek pinigų išvykimui, jie kalba, kad galima pasiekti 30% savanoriško grįžimo. Tokia yra statistika. Tikrai nemažai. Dėl to aš taip neatmetu šitos krypties, nes to reikia dirbti. Tikrai, kur problema? Mes tiesiog pasiūlom biletą ir truputėlį pinigų 300 eurų.
Kitos šalys dirba dėl jų reintegracijos tose šalyse. Na, pavyzdžiui, pasiūlo kažkokio ten perkvalifikavimo kursus. Aš suprantu, kad skambu perkvalifikavimas į Rakenų, bet vis tiek tu gali nešti kažkokį paketą tam žmogui ir tenais. Čia mes dar truputėlį tos patirties, kadangi neturim, tai nu, reikia dar mokintis. Bet jeigu tokia grandinė sukuri, tai atsiranda nu, labiau kalbėti galimybę su jais dėl, tokios, dėl tokių procesų. Kur aš dabar, ko bijau, aš grįžiu dar prie atsakymų, kad mes, jeigu tų 6 mėnesių nepratesim, arba nerasim kitų sprendinių, kaip pasakyti jiems, kad jūs liksit čia sulaikyti ir tada jiems siūlyti savanorišką grįžimą, tai šitoj vietoj reikia, reikia pasakyti, kad na, jeigu to nepadarysim, tai tada tas savanoriškas grįžimas bus iliuzija, nes jie žinos, kad jis 6 mėnesius pralaukia ir gali laisvai judėti. Tai dabar savanoriško grįžimo čia koncepcija. Kalbant apie gražinimą jau, ar ne, tai su Afrikos šalim bus lengviau, nes Europos Sąjungoje ir daugelis jų turi readmisijos susitarimus, tai tenais galbūt grįžinimas bus lengvesnis. Su Čečenais irgi lietai, bet patruputį, yra vis tiek apie 780 žmonių. Na, sunkiausia, aišku, su daugiausia esančių čia irakiečiais. Jūsų pusė tūkstų. Žiūrėk, o vis tik tai ta daniška praktika, kaip nors yra bandoma danai išnekėtis? Danais yra bandoma išnekėtis, paradoksaliai, gal be pavardžių, bet kai kurie mūsų socialdemokratai susisiekė su danų migracijos ministrais, nes ten paradoksas, ten yra kairieji, Danijos kairieji stato stovyklas Ugandoje. Pasaulis keičiasi. Ne, čia taip, ne paradoksas, jie tiesiog protingi politikai. Taip, Danijoje. Ir jie žino, kad jie savo kairiesiems dirbo, o ne užsienio. Va, Danijoje pasisukimas tos viso politinio spektro į va, šitas feiką protas, aš tai pavadinčiau. Prieš 5 metus, sakytum, išprotėjo. Taip, nu, pažiūrėjau, Vokietijoje turbūt jie pasakytų, kad mes taip nedarytume, ar ne? Va, tai Danų šita praktika yra, mano požiūrį, labai teisinga. Be abejo, ir visi tą mes puikiai suprantam, nors turbūt ir brangiai kainuojanti. Bet mes turim problemą, nes Danai turi tos vadinamosius optautus iš migracijos politikos. Išlyga migracijos politikai. Jiems tai, ką jie gali, ne viską mes galim, nes mes derėjomės, nu, taip, užtegis. Tiesiog Danai, kai derėjosi dėl stojimo Europos Sąjungoje, jie galvojo, o mes negalvojom. Tai tas yra, vis tiek, tu, nu, ta, kaip čia pasakyti, jeigu tu europizacija yra svarbu, bet, nu, reikia turėti sveiko proto ir truputėlį pavairuoti, kur yra sričių taškų, kur galbūt reikia pasaugoti savarankiškumą. Tai jie tą padarė, dabar jiems tai padeda. Galima turbūt su jais tartis, kad jie, pavyzdžiui, priimtų mūsų dalį ir mes, sakykim, taip ir galima, bet tai aišku yra nu, didžiulis klausimas. Dažniausiai Danai siūlo kalėjimus statyti jau kitur, bet jie labai nenori, kad rusalkai vėl kas nors nupjautų galvą. VS klausė, sakėte, kad neteisėti migrantai negavę prieglobščio bus teisiami už neteisėtą sienos kirtimą. Minėjote, kad 250 išnagrinėtų prašymų negavo prieglobščio. Ar nors vienam negavusiam prieglobščio ir nesutikusiam savo noru grįžti į kilmės šalį, jau pradėta teisminė procedūra dėl neteisėto sienos kirtimo. Žinau, kad keliems tai pradėta, kaip ten yra sekasi ir koks ten finišas dar atsikomentuoti negaliu. Ok, tas pats VS klauso. Kaip galima paleisti į laisvę nelegalius migrantus, kurie sunaikino savo asmens dokumentus ir nėra galimybės jų ID nustatyti, juk jie gali be lenkuo prisistatyti. Ar atliekami amžiaus nustatymo tyrimai, nes yra kitų šalių patirtis, kad migrantai apsimeta nepilnamečiais. Ai, absoliučiai. Tai čia algoritmai pasakyti. Man reiškia, klausė, rodo reiškia, tyrimą, kur sako, 53% esančių čia Lietuvoje norėtų likti Lietuvoje. Tai aš irgi turbūt, kai sutikau juos, tai buvo mano antras ar trečias vizitas į pasienį. Čia buvo Tverečiaus užkarda, bet Didžiasalio. Žodžiu, ir ten buvo užkardai kokie 6 žmonės. Ir aš, nu, mes išėjome laukos, jis pasišnekėjo. Nu, ir sakau, kodėl Lietuva? Ta istorija, kaip jie atvažiavo, kad nieks neskrydo, dokumentų nėra, atvažiavo trakais, žodžiu, trakų šeimininkas išmetė dokumentus, surinko, nu, tokia, nu, visiškai neįtikinama. Ir bet kodėl, sakau, Lietuva? Kad, sakau, ką tu nori čia veikti? Mokintis. Sakau, bet čia kai šalta, ką tu čia? Very friendly governments. Čia man kaip skudrų per veidą. Už Ingridas. Bet čia buvo birželis dar, ta prasme, dabar jau viskas tai pasikeitė, kad not very friendly government, man atrodo. Tai yra labai šaunu, nes tikrai socialiniuose tinkluose dar prieš 2 mėnesius, jų ten kurdiškose ir irakiškose visuose ėjo, kad reiškia